Treneri, tu kėlinių žaidimas buvo lyg ir neblogas. Kas nutiko antroje pusėje? Nu, tai vis dėlto mes žaidžiam su Lietuvos Rytis, Eurolygos komandai. Ir už kiekvieną klaidą, už kiekvieną neatkovotą kamuolį, už kiekvieną blogą išbėgimą per užtvarą yra nubaudžiami mes. Tai, manau, taip ir gavosi. Šiandien turbūt sukrito visi vilniečiam tritaškai, kurių trūko per rungtynes ketvirtadienį. Nu, šiandien tikrai patakė. Praktiškai kas metė, tas patakė. Nu, mes kažką turėjom paukoti. Mes statėm tokį planą, kad biškį tą atsitrauksim ir stengsimės palikti laisvesnius žmonės. Iš toliau, nu, tai šiandien nepasiteisinės. Jono Valančiūnų irgi turbūt nepavyko susitvarkyti, nes tiek rinko kamuolį, tiek pelnė taškus. Taip, taip, Sveno nišė. Prieš rungtynes kalbėjot, kad būtų gerai duoti kovą vilniečiams. Ta kova lyg ir buvo, bent jau pirmus du kėlinius. Ar likot patenkintas to žaidimu? Ar... Aš pirmus du kėlinius patenkintas puolimu buvau, bet ne gynyba. Iš tikrųjų, mes prasileidom 50 taškų, nu, tai yra nepakankama, bet labai daug taškų. Taip kad puolimo šiandien galim sakyti, aš pusėtinai, bet gynyba tikrai ne. Čia Marius Trikevičius turbūt pritrūko, ypač tokiose situacijose, kaip varžovai aktyviai gynėsi antroje pusėje. Jo, Marius tikrai trūko, iš tikrųjų, jis gerai žaidžia 2-2, sugebėjo tiesnumės kamuolį ten, kur reikia. Aš manau, nu, bus dar varžybų, kuris tikrai padės.